Labas vakaras, bičiuliai. Grįžau iš žvejybos, truputį prapučiau galvą, dabar galime pašnekėti apie reikalus. Šiandien noriu su jumis pakalbėti apie įvairius priedus automobiliams. Tai reiškia, priedai alyvai, priedai kuro sistemai, priedai aušinimo sistemai. Pradėkime, sakykime, nuo purkštukų. Yra priedas, kurį supylus į kuro baką, ale pravalote purkštukus. Tai esu bandęs savo kailiu tai. Prieš gal kokius, nežinau, 3 metus bandžiau savo kailiu ir galiu pasakyti taip, kažkiek padeda. Purkštukų darbas pagerėja, kas liečia, pavyzdžiui, tikrinant per gyvus parametrus, bet taip kaip turėtų būti, jie vis tiek nedirba. Todėl čia toks gaunasi kaip ir, sakykime, savęs apgaulė tam kartui. Liktais ir pagerėjo, bet pavažinėjus ten savaitę ar dvi, žiūri, kad tas pats ir reikia tiesiog purkštukus restauruoti arba juos keisti. Dabar, sakykime, priedas, nu gerai, paimkim aušinimo sistemą. Prakiūrų jums kažkur, ne, pavyzdžiui, radiatorius ar kažkur kitur sistemoje atsirado problema ir jums leidžia antifrizą. Tai įpylus tą skystį, jeigu problema yra nedidelė, tai yra labai nedidelė skilutė ten kažkur, tai viskas tvarkoj, užhermetina. Bet jeigu problema yra didelė, tai joks jum tas priedas tikrai irgi nepadės. Išleisite pinigus, liksite nieko nepešę ir važiuosite, kaip pavyzdys, pasikeisti naują radiatorių. Dabar alyvos priedai. Daktarai. Čia smagiausias reikalas, sakykime. Tai joks, bičiuliai, priedas jum nestatys metalo. Atsiminkite vieną dalyką. Jeigu jau yra variklyje sudilimas, kažkoks tai pašalinis garsas, dūmija, ten tarkim mėlyna dūma meta, tai žinokit, kad tikrai joks priedas tos problemos nepašalins. Ką daro variklio daktaras? Tai jis yra tirštas, todėl jį supylus, jis patirština tepalą. Tepalas patampa klampesniu ir taip, kaip sakant, slopina, sakykime, pašalinius garsus, ne? Tai vėlgi, čia nesąžiningų perekupų mėgstamas daiktas yra, įpyliai tam kartui, atrodo viskas kaip ir neblogai, kaip ir pasitvarkė, dar kartą pasikartosiu, metalo priedai netkuria. Ir jūs nusiperkate tą tokį automobilį, išvažiuojate, kaip ir atrodo važiuojate, viskas ok, praeina ten kelios dienos, norite pasikeisti tepalus, nes tai yra normalu nusipirkus automobilį, teisingai, niekas ten nežino ir niekada nepasitikėkite, kad oi, keičiau. Nuvažiuojat, pasikeičiat, nebent yra kažkokie tai įrodymai, kaip sąskaitos, kad tikrai žmogus prie kažkokių kilometrų, vat nesenai paėmė ir pakeitė tepaliukus. Nu, tai viskas tvarkoja, tada jūs atvažiuojat tą 10 tūkstančių ir tada pasikeičiat. Bet esmė tokia, kad kai yra supiltas daktaras, jūs kai pakeisite tepalus, va tada ir prasidės. Va tada išgirsite ir pamatysite to, ko dar nesate matę. Taip kad vėlgi, jūsų teisė rinktis, ar norit pabandyti vieną ar kitą priedą, bet mano nuomonė būtų tokia, kad jeigu yra kažkur gedimas, gedimą reikia šalinti, o ne bandyti jį užglaistyti. Jeigu pažiūrėjai šito video iki galo, paspausk laiką, paspausk follow, pasidalink šito video su draugu, ir gražaus tau likusio savaitgalio. Rytoj grįžtame į darbus. Pavasaris, darbų vėl begalė. Taip kad, jeigu turite išsirinkę automobilį, ar ieškote automobilio, drąsiai kreipkitės Facebook'e, važiuojam auto. Iki.